Kybartai – tai miestas pasienyje su Rusija, kuris labai nukentėjo nuo emigracijos. Tačiau miestas turi kai ką ypatingo – didžiulius senoviškus rūsius po geležinkelio stotimi, kurie, manoma, pastatyti 1870 metais. Vietiniai kybartiškiai tiki, kad šie rūsiai ypatingi tuo, kad jais, lyg tuneliais, galima nukeliauti į šalia esančią Kaliningrado sritį. Požemių gale yra statybinėmis medžiagomis užversta anga, o kas už jos nėra žinoma, nes jokie tyrinėjimai rūsiuose nevyksta. Tikrai įdomu, kodėl ta anga užversta ir kas ten slepiasi. Jeigu tai nežinomi tuneliai, tai būtų didžiulis atradimas. 106 metrų ilgio požemiai Kybartuose buvo netikėtai rasti 2002 metais. Požemiuose buvo daug vandens, kuris paskui buvo išsiurbtas. Būnant požemėje, net ir šiltą dieną, jaučiamas nemažas šaltis. Kadaise rūsiuose buvo saugomos per muitinę keliavusios prekės. Nes iki pirmojo pasaulinio karo per Kybartus ėjo apie 10% viso carinės Rusijos eksporto bei importo. O ledų prikrauti rūsiai atstodavo šaldytuvus. Požemiai šiandien priklauso muitinės departamentui. Į juos galima patekti tik susitarus, jie nėra atviri visuomeniai. Jau yra tekę įsitikinti, kad radiniai Lietuvoje gali sukelti šiurpą. Kretingos bažnyčios požemiuose buvo aptikti, kadaise čia gyvų užmūrytų 120 žmonių palaikai, išdaužus nedidelę skylę sienoje ir pasišvietus žibintuvėliais vaizdas užgniaužė kvapą. 1989 metais, atradus šią patalpą, pašiurpino tiek vaizdas, tiek kvapas, tai tarsi iš siaubo filmo. Pasakojama, kad kai buvo vedami nauji vamzdynai, darbininkai netikėtai atrado šią patalpą, kurioje buvo galima matyti žmonių palaikus, su plaukais, kai kurie mirė apsikabinę, kiti mirė klupėdami arba gulėdami. Pradėjus tyrinėti, rūbai sudulėjo, liko tik kaulai. Nusikelkime į 17 amžiaus pradžią, kai Lietuva kariavo su Švedija. Kretinga buvo puolama. Švedai kėsinosi į bažnyčią ir į vienuolyną, kadangi jie ten tikėjosi rasti kažką vertingo. Kai jie įsiveržė į vienuolyną, vienuoliai buvo kankinti, siekiant išgauti, kur yra brangenybės. Požemiuose meldėsi ir slėpėsi ir kiti miestiečiai – senukai, moteris ir vaikai. Deja, juos ištiko baisus likimas. Jie buvo užmūryti gyvi. Todėl vis dar galima spėlioti, kiek dar Lietuvoje neatrastų tunelių su savo paslaptimis. Jeigu norite daugiau video apie tunelius, parašykite komentarą. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.